Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Antrą dieną varžybų, šiandien važiuojam į Street League, turim labai daug driverių, 80 berods, turėjom jau pirmąją sesiją, biški stringam su pasistatymu, visa kita kaip ir neblogai, dar aišku su slėgiais, biškelį per daug nusileidau, tai automobilis lyg ir kovoja su manim, bet dabar pasikelsim, per antrą sesiją bandysim susitvarkyti viską ir žiūrėsim kaip toliau gausis. Sveiki visi, šiandien esame Drift Camp 5 Street League etape ir šiandien važiuojam driftiškise. Tai aš esu Ivan Savickiai, šiandien treniruojamės aktyviai, bandom išgaudyti trasą. Po pirmų treniruočių sesijų nuėjom į briefingą, sužiūrėjom klaidas. Klaidos pas daugumą tos pačios, nepataikom į du esminius klipinus daugumą. Tai, o jie bus lemtingi, skaičiuojant taškų skaičių. Tai dabar bus antra sesija treniruočių, per kurią bandysim atitaikyti tos klipinus, kad gauti kuo daugiau balų kvalifikacijai. Susimatysim. Thank you.
Tai va, tai dienelė prasidėjo neblogai. Apart to, kad važiavau ir labai miego šiandien norėjau. Labai sunkus rytas buvo. Vaikai nedavė miegoti šią naktį ir atrodė, kad ir nebuvau su komanda, nešvenčiau vakarykštės pergalės. Sveikinu Eimantai su vakar dienos varžybų pergalė. Atrodė, kad pailsėsiu labiau negu kiti, bet gavosi, jaučiu atvirkščiai. Atvažiavau labai be nuotaikos, labai nemiegojęs. Sėdau už vairo ir ką, nu, išvažiuoju. Galvoju, reikia prasivažiuoti. Deja, mano mechanikas be mane labai nuliūdino. Įvyko čia toks dalykėlis, kad nu, pradėjo pjauti mano diržą variklio. Ir ačiū Dievui, turėjom aišku atsarginį, tą atsarginį pasikeitė. Tikėjomės, kad viskas bus gerai, nors mano mechanikas, kuris konstruoja šitą mašiną, jis pakeitė sprendimą ir sakė, kad čia bus tipo, turėjo laikyti, bet nu, pasirodo ne. Nu ir išvažiavus pirmą sesiją suvažiavau. Ir antroji, laba diena, tas antras diržas mūsų vėl pradėjo svilti. Ir ten kažkur pradžioje treniruočiai, gal pradžioje, gal per vidurį, taip nebai atsimenu jau. Jisai paėmė tik pakšt ir nutrūko. Grįžau greitai į trasą, mašina pakaito šiek tiek. Nes automatiškai neveikia vandens pompa, saigi ką sprendimas, dėti seną diržą, bet seną uždėsim. Irgi ne variantas, tas senas toks irgi jau visas apiplyšęs. Greit skambutis į auto aibę. Aš sakau, vieną dieną man auto aibė turės mokėti už reklamą. Nuvarėm į auto aibę greitai, iki kvalifikacijos virš valandos laiko. Nu, greitai mes čia sulaksim, iš tikrųjų 10 minučių grįžau, uždėjom naują diržą, nu ir ką, išvažiavom į kvalifikaciją, toks truputėlį su lengvu stresu. Nors visą dieną to nebuvo, nei šiandien, nei vakar, susisukau, nu, lygioje vietoje toks jaučiuosi kažkaip lievai dėl to, kad nuliukas. Antru išvažiavau, susiemiau, pasikeičiau padangas dar, nes pasirodo irgi plikos buvo. Ir antru važiavimo tikrai šovau tokį pavyzdinį raną. Ir pačiam gale lygtais per daug kampo buvo. Nors tikrai pataikiau visus klipus, suvažiavau tikrai gražų važiavimą. Ir jaučiu, kad už tą kampą būsiu nubausęs. Dar manęs nenubaudė, dabar va šiaip laukiam rezultatų. Bet jaučiu, kad šiandienos sesija mano baigta. Ir beje, minėjo Šaika, kad 70 plus praeinamas balas, tai kosmosas, ta prasme, čia dalyvių žiauriai daug, konkurencija, nu nesvietiška, ta prasme, niekur nėra taip sunku kaip street lygoje. Nu tai kam, už abudų kvalifikacinius važiavimus gavau po nulį, nu pirmas važiavimas akivaizdu buvo nekoks, antras važiavimas, nu buvo toksai dar pusė velnio, tai tikėjausi kažkokiu nuskausminamųjų gauti balų nuo tos visos situacijos, bet gavau nulius, kaip ir dėja mano du komandos draugai, kolegos irgi po nulį gavo už abudų važiavimus. Tai dėja, reikia daugiau treniruočių matyti, reikia daugiau skirti laiko tam. Sąlygos ir reikalavimai street lygai didėja, tai smagu, tai verčia tobulėti. Kuom artimiausiu metu ir užsiimsim. Tai trumpas rekepas, kaip šiandien man sekėsi. Sekėsi gan prastai, nesugebėjom praeiti kvalifikacijos. Turim du afolius nulius. Pirmuoju važiavimu blogai susistatėm, ne ten pastabdėm. Ko pasikoja, važiavom naugų zoną, nulis. Antruoju biškelį išleidom ratą. Šiandien teisėjai labai griežti. Renkame žaislus, važiuojam namo. Bet ačiū Dievui, mūsų student fighteris. Įrodys jiem, kad metiniai įskaitoje gali būti pirmas. Už tave, Aivarai. Student fighterį. Thank you.
Sveiki, randamės Šiauliuose, Kuršėnuose tiksliau, Bet Safe Drift 5, paskutinėme street etape. Treniruotės suvažiavimą ganėtinai gerai, sekės ir blogai, bet ant galo gerai. Žiūrėjom iš drono medžiagą, taisėme klaidas. Pirmo važiavimo gavome 83 taškus, norėjome pagerinti. Tai kaip ir buvo tikrai geras lydas, bet ratą vieną nuleidau ir nulis. Nu, bet praėjome kvalifikacijai 12, esame tuo patenkinti. Dabar turėjom top 32 kovą, laimėjome prieš po Shift komandą, Balzari. Laukiame top 16 kovos su Latviju. Bandysime nugalėti ir juos, bet jie važiuoja be išsukimo sunku su jais labai. Top 16 laimėjome prieš Latviuką. Top 8 susitikome vėl su Latviju, kaip ir top 16. Sunkiai, bet nugalėjome. Tada keliavome top 4, susitikom su Čelysavu. Nu ir nusileidome, nes nuleidome ratą vieną ir pralaimėjome kovą dėl didžiojo finalo. Tada susitikome su Driftonulso komanda dėl trečios, ketvirtos vietos. Taip, tai sveiki, prisijungi interviu ir čempionas, su ryškiai mėlynu champion fighteriu važiuojantis, va, fanai rėkia iš tolo iš karto, atpažįsta žmonės, aišku, Japonijoje biški gal daugiau, čia Lietuvoje vis tiek kaip ir toks pirmas stipresnis sezonas, nu, tai kadangi ir pirmas sezonas, tai biški gal sunkiau ir sekėsi, negu iš tikrųjų tikėjaus, tai aišku, pavyko ir Aivarą nugalėti, va, nu, tada turbūt ir prasidėjo šito nuo žulmi kova kiekvieną kartą dėl išlikimo tarp dviejų titanų. Tai esu minėjęs, visi žino, Abhilę paėmiau, vakar kvalifikacijoj paėmiau. Šiandien kažkaip kitaip sekės,
į porinius niekas su manim nenorėjo važiuoti, kažkaip ten 41 likau, nu bet čia nežinau, kodėl čia gilinas, nelabai čia manau yra svarbu, tai va. O šiaip jeigu taip rimtai kalbant, tai labai džiugu, kad radom tokią bičiulystę, kad sezono įkarštis buvo kiekvienose varžybose įdomus ir buvo galima kovoti nuožulniai ne tik tarp komandų, bet ir tarp visų pilotų. Ir džiugiuosi ir tikiuosi, kad padovanojam visi gerų kovų ir važiavimų. Nuleidome vėl ratą ir keliaujame namo ketvirtoje vietoje. Bendroje įskaitoje esame pirmi, tai džiaugiamės tuo labai stipriai, norėjome to, pasiekėme, visi patenkinti. Tada dar galime pasveikinti Niknaką mūsų laimėję Estijai, dar turim taip. Ir va taip, va, keliaujame namo po truputį.